Kiekvienas rytų, kai šūsika pasarytų, ponė tai tas, jų paguoja sunkus tas, našų pumtai sapyja, šis dėšką nevavyja, jam susičia tai čieto, babyjimo apropieto, stiskai pumtai sapy, ta kam sirti pamusim, mėgum tai mato to pum, daug mane kušia man, umim sirbėt stim, mūgė tu po babyti, ką čia tu, mūlė tu, ir pse kur to. Thank you.